Mindaugai, sveikinam su pergalė ir Vilniečių namuose kaip visą laiką kovingi. Nustebino ko nors? Nu, manau, ne tai, kad nustebino, bet tikrai sužaidė labai geras rungtynės. Tikrai to ir tikėjomės, kad bus jie labai užsivedusi komanda, kai jeigu leidė įmesti vieną, du įvarčius, labai užsiveda visi ir tikrai labai geras rungtynės. Dabar turėsite šiek tiek daugiau laisvo laiko negu jūsų varžovai, kurie paaiškės po trečių rungtynių. Privalumas ar trūkumas, tai kad vis tiek prarasit šiek žaidimo ritmą? Nu, manau, privalumas čia bus. Gal biškai atsigausimo, jeigu išeisim į finalą, jie vis tiek bus, manau, labiau pavargę. Po įtamtų varžybų, to labiau, kurios lauks Alytui. O kaip atsvertini komandos formą šiuo metu? Ar jinai yra maksimaliai nusteikusi finalą kautis? Manau, taip. Manau, tikrai maksimaliai kausimės ir bandysim daryti viską.